Hello guys, I have a message to all of you, but I first will speak in Lithuanian language, and after I will try to speak also in Lithuanian, in English. Nemalosiu, labai jaudinuosi. Sunki diena šiandieną man ypač, nes nusprendžiau baigti karjerą. Ta prasme, visą savaitę buvo labai sudėtinga, emocionali, bet tas sprendimas jau jisai artėjo. Aišku, tikėjausi baigti po šio sezono, bet keliai nebeklauso, skauda, skausmai didžiuliai ir malonumo nebejaučiu. Ir tiesiog jaučiu, kad komandai nebegaliu padėti, kaip galėčiau būti naudingas, nes visada būdau komandai, kai žinodau, kad galiu padėti, o ne kad laikyčiausi tiesiog kontraktą. Taip, išaušo tą dieną, prisimenu, kai buvo 6 metai, per tvorą šokau, ėjau spardžiau kamuolį. Dvidešimt metų karjera truko mano nuo 16 iki šios dienos. Nėra lengva, bet sprendimas priimtas ir džiaugiuosi tai padaręs, nes liko daugiau gyvenimo be futbolo. Bus skaudu, bus sunkių momentų, bet džiaugiuosi, kad aš buvau šitoj komandoj ir baigiau čia tą karjerą savo. Norėčiau padėkoti iš tikro Mantui, Eimantui, už tą supratimą mano sprendimo priėmimo, nes priėmė labai ne kad lengvai, bet netikėtai, bet kažkiek ir tikėjosi, nes kaip ir kalbėjau, kad būtų tai buvę mano paskutinis sezonas šitas, bet dėja pasiengsinau ne savo norų. Norėčiau padėkoti trenerių štabui, vyr treneriui, Neriukui, Aleksui, trenežui, kas čia dar nematau. Taipogi Dariui, be kurio turbūt būtų komandai labai sunku, nes jisai tikrai daro hebra labai daug, taip kad mylėkit ir gerbkit kartais, nekreipkit dėmesį kartais, kad jisai piktas. Taipogi norėčiau padėkoti ir Ainiui už masažus ir turbūt labiausiai padėkoti gal Algiui, nes tikrai skiria daug dėmesio, kai reikėdavo ir tikrai buvo tų problemų su keliais ir su raumenim, taip kad labai džiaugiuosi, kad buvo tokie žmonės arti manęs. O svarbiausia norėčiau padėkoti jums, vyrai. Turėjau gerą laiką, buvo ir gerų momentų, ir blogų, ir tokių liūdnesnių. Iškovojom pirmą sezoną antrą vietą, buvo geros emocijos, kitas sezonas nenusekęs, tikėjausi šito geresnio. Taip, kad likot be manęs, bet su mano palaikymu ateisiu, palaikysiu ir ir tiek. Ir dar ko pasilgsiu labiausiai turbūt atėjimo į rūbinę, bairiukų visokių, autobuse, po varžybų, po pralaimėjimų, po pergalių, pasisėdėjimų. Nelengva, bet džiaugiuosi, kad turėjau garbę su jumis žaisti. Tai va tiek, vyrai. Dabar biški angliškai pasakysiu. Nu. Yes, guys, I decided to retire today. No, not today, last week. I feeling too much pain in my knees and I cannot help for the team. I really try my best in this last 2 weeks when I was in Cyprus, but I feeling what I cannot to do anymore, to play football professional. And it's a sad day, but sometimes, you know, you have some sad day, but next day you feeling much more better and you going forward. Just don't need to look back. Just I want to wish to all of you a healthy season, healthy to be,
good season ahead. I know it's not, it will be easy, but you need to be more together to help each other and try to win for the club. Club most important thing in this period. Just also thank you, coach, for this short period. It's sad what I cannot to spend more time to understand what you want on the pitch, but this is life. Also, coach Alex, thank you for everything what you did for me, for club, for us. Thank you so much, guys. Ačiū, vyrai. Okay. Sūneli. Davai, viskas gerai. Su šypsena. Vienas etapas baigėsi, kitas prasidės. Bistrom, ne? Ačiū. Davai. Nu, ačiū. Thank you, coach. Thank you. All the best. Stay in touch. Yes. You know the door is always open. Yes. And you know what we spoke about. Yes. Okay. Every time. Thanks, Alex. All the best, huh? Take Thank care. You. Nu, trenežą. Presą padaryt. Ką? Dar presą galėtų. Ne, tai presą padarysim, nes reikės neapleist. Laikykas, viskas bus gerai. Aišku. Laikykas, viskas bus gerai. Aišku.